Dabar taip, įdomus šitas kaminėlis, tarkime, jisai čia pririštas, kad jo nenupūstų. Nu, sakykime. Čia dar jis... Ne, dipūzinė plėvelė, lendam, parodim. Jo, turim parodyti visiškai dip... Ar ne per mažas skylės? Ir dabar šitas togelis uždengia. Ten yra atvira skylė. Jis nieko neuždengia. Žiūrėk, čia jokios tarpinės nėra. Ir sibėga ten į kanalą.